mano trečias vlogas prasideda tiesiogiai iš Preilos, nes atvažiavom biškį į pajūrį, kadangi reikia mano žmonai dalytai pailsėti nuo darbų, o aš asmeniškai sportuosiu. Aš toliau sportuosiu, dabar derinos kaip tik salę ir laukia ir šiaip ir vietoj vakarinės trefkės ir tinklinį palošt. Šiaip mano vlogai ant tie gerai žiūrisi, hebra, kad aš kažkaip galvoju, jums reikia atsidėkodant kokį ten ir forsus padovanot. Čia gera mintis būtų, ar ne? Baltų ir forsų išrinkt keliem ir padovanot. Gerai, nebūtų. Tai va, apie šitą pagalvosiu, o dabar judu. Dalia turi varškėtukų gamint man pusryčiam, tai judu pas Dalia prašyt ir klaust, ar jau pagamint. Gera, taip gera. Pačio ryto. Gerai, varškėtukai į trasą. Čia kaip desertas mamajams. O čia specialiai kontentą, kurį domantą reikia. Ne, atidarai. Čia bus išjudinęs, viską padarė. Jeigu jau... Ne, kaip gaila. Ne, palauk dabar. Praskam ratu, kas atidarys okienę. Nu, davai, pasakai. Ne, davai, dar bandyk. O gėlės atsakymas. Tikrai neina. Nu, su tuo ten slojniku, tai nesąmonės, jisai per stipriai užsuktas. O dabar pavalgęs, po pusryčių biškį pailsėjęs ir važiuoju į treniruotę, nes susitariau su vienu treneriu, kad Nidoj salytę paderintų. Tai salytė jau paderinta ir važiuoju sportuoti. Nes reikia, blemba, sezonas artėja. Jau žinau, kur žaisiu, tik dar nepasirašęs. Tai kol nepasirašęs, nenoriu be reikalo skleis, nes kaip visą laiką klubas turi pirmas paskelbtą apie pasirašymą. Tai va, dabar judu sportuot, pasportuosiu. Nežinau, vėl nebus video, neturiu videografą, vėl iš treniruotės nieko negalėsiu nufilmuoti. Tai teks patikėt, kad sportuoju stipriai. Tai jau čia pajudėsiu, nes reikia ruošti sezoniukui. Lašinį judu. Nu žiauriai gerai pasportavom realiai. Aš dabar norėčiau kiekvieną vasarą varyti į Nidą tokias stovyklas darytis, nes sąlygos tikrai geros, salytė gera. Oras geras ir dar paskui galima ir prie jūros nueiti ir tinklinuką, tai čia man atrodo jau reiks pagalvoti, kad kitais metais stovyklas darytis kiekvieną savaitę, grįžti į Vilnių porą dienų, vėl važiuoju į Nidą, ne, šiaip labai labai gerai ir treneriukas kietas. Tai važiuoriai gerai pasitreniravom ir dabar lėkiu atgal, žiūrėsim, ką mano hebrytė veikia ir man atrodo vėliau reikės jau į pajūrį tinklinukas. Beach tenisas, spikeballas. Va, atradom beje spikeballą, nu, kietas žaidimukas, bet manau tinklinėje lošim. Tai va, varau žiūrėti, ką hebrytė veikia. Turim važiuoti žaisti tinklinio kartą visą hebrytę, aš ne jau. O, pirmoji dalį. O, ir do, ir pykis, antra. Pagaliau paskutinį iš hebros. Susipinus plaukas, va, tai va. Ir dabar važiuosim į Nidą, tinklinuką, nes ten girdėjau rimtos hebros susirenka, tai reikia biškį pamokin. Tu dalyte vairo. A, ir dabar jau tirokas stovi pardavimuose ir kol kas pasiėmė va šitą audziuchą šeštą. Gerai važiuoja, Dalia? Labai gerai. Tai va, atvarom į Nidą tinklinio, būsimi čempionai. Šiaip visai faina audelė, ne? Man tavai patinka. Audelė ar audinė? Audelė. Labai faina. Labai faina. Per šiputę šoksi čia. Ateik. Opa, au, iki aušo. Tai va, tikėsiu, priešininkų rasim, sudaužysim visus, nes mes tokie tinklininkai esam, vis neįsivaizduojat. Galvojom net gal į pro grupę rašytis į turnyrus ir panašiai. Ir kas nervuoja, kai pradeda visą laiką filmuot, saulės nėra. Per šiputę, kaip vertinat nuo žaidimą? Pakomentuokite, kaip pat galvojat. Biški reiktų geriau žaisti abiem. Pasienuoti. Oi, gražu. Turim persikutę tašką. Turim persikai. Tok penkis. Tok labas. Tok penkis. Opa. Klunk.
čia nesugalvo specialiai ir kas čia buvo? Aš manau, kad... Rikolis tas. Kodėl? Atvažiavom, gavom malkų ir išvažiuojam. Nesąmonė. Neapšilę buvot, neapšilę. Pradžioj buvom neapšilę, bet išėjom su pergale. Ir Dalia sakė, jeigu laimėsim bent vieną, vaišins pizzą, tai varom. Varom valgyt pizzas, vaišins. Jie, tiesiog vaišins. Vaišins. O tu man esi pažadėjęs, kad man nupirksi pizzą? Aš tau, tu man. Oi, gerai, kaip mes čia sugalvojam, aš brangesnę pasiimsiu bent eurų. Niam. Jam. Jeigu taip klysti, tai aš niekada nebėdė. Ačiū tą lygą už pizzą. Labai gera buvo. Viskas, šiandieną baigiam. Važiuojam dabar namukų, pagulėt. Ką valgysim dar? Kažkas skanaus. Kokį desertiuką. Ir hebrytė, sakau, bus Air Force'ai, dovanų kažką. O tai ką? Kokie dar Air Force'ai? Ne, tai čia dar ne prie ko. Galėsi ir tu dar. Man Air Force nenuperka kitiem prižada. Galėsi irgi dalyvaut, parašyk ir tu komentarą kažką. Gerai. Tai viskas baigiu filmuoti, jeigu Air Force man neperkė. Lekiam hebrytę ir iki kito karto. A ne? Žiūrėtai, tai dabar taip... Šiuu.